Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Šį pirmadienio vakarą mes sveikinamės su jumis iš Klaipėdos Švyturio arenos ir sveikinamės iš jos tokios, kokios nematėme jau velniškai seniai. Galėjo gaudyti kamuolį dviem rankomis, kaip neįvertino situacijos, dabar Ąžuolas. Ir čia jau firminis biručio driblingo. Dar vienas netikslus metimas ir kovoje dėl kamuolio Maronka išskrieja į užribį. Geras Neptūno pasiaukojantis žaidimas ir pirmieji taškai Janavičiaus rezultatai. Ojei. Meniko geras skersas, perdavimas laisvas, Butkevičius ir trys taškai. Sargiūną labai gerai pažįsta Vidas Ginevičius, jam vadovaujant ir Prienų klubui, na, tą visą sezoną jis Tomo Dimšos taiklus tolimas metimas. Sakiau, manau, Sargiūną reikėjo starto penkete, vėl pakabintas kamuolys, labai gražus du taškai. Ūgio skirtumas tarp žaidėjų ir kaip prieš būtent tokį šoklų ir taip gerai lanką saugantį žaidėjo kaip Reisas, padaryti neįmanoma faktiškai nieko. Ignas koja ir Žalgirio kamuolys. Vasario 17-18 Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertas, kuriame mes matysime. Laikas Žalgirio naudai. Beliui paliekama erdvės žaisti prieš Lavrinovičių. Oi, kaip įveikia Lavrinovičiaus gynybą. Lekavičius dar kartą Šmitui, Šmitas laisvas ir Latvijos trečiai šansą jau iš pertraukos vėl išspręsti visus klausimus. Prameta Ularovas, bet ir vėl Žalgiris ima kamuolį, Laurynas, Birutis iš viršų. Žygimantas Janavičius, 2-2 su Tomi Rutherfordu, atsiprašau su Martynu Pacevičium. Perdamas atgal, Ražolos Dubelis įrašo 9 rezultatį. Sikeitimas ginamaisiais, Dubelis prieš Samlerį, ateina į pagalbą Janavičius, numestas kamuolys Gedraičiui ir 3 taškai, na, beveik neįmanoma. 2-2 ir na, Tubelis neturėjo variamo. Aukšto ūkis, kuris mėgsta labiau trintis prie tritaškio linijos. Nei baudos aikštelė, Tubelio po. Žaistų aštriau, tai ar bando daryti Dovydas ir Eurolygoje. Tubelis šalta kraujiškai, perkė varį su jais. Tubelis ties tritaškį, perdamas Sargiūnui, 2 sekundės, Sargiūnas. Ir suranda kamuolys vargais negalais, kelia krepšį. Lieka su Rutherfordu. Lambrechtas šiek tiek pasiklydo komandinėje gynyboje ir 3 taškai palaužė. Tai tokių klaipėdiečių atakų šiandien matome, dažniausiai Žalgiris greuna Neptūno derinius. Ir čia kabina kamuolį Lekavičius. Komandas. Tik 3 tritaškius realizavęs Neptūnas, Vaitkaus šansas. 4 tritaškius realizavęs Klaipėdos Neptūnas, tą galima atsiminti. Iš žaidimo vieną iš 8 metimų šį vakarą patogė Neptūno kapitonas, čia perimtas kamuolys, Ąžuolo Tubelio taškai, 16 taškų. Ąžuolas Tubelis, Matas Vaitkus, 5 sekundės perdamas Girdžiūnui ir Matas Vaitkus padaro tai, ką prieš tai padarė Samneris. Klaida, tik Žalgiris tą klaidą išnaudoja. Čia be pražangos, išmuštas kamuolys iš Pacevičiaus rankų, Pacevičius neskuba grįžti į savo aikštės pusę. Oh. Žalgiriečiai tuo naudojasi, Kevariusas Heisas. Tai yra viskas. Solidi, galima sakyti, triuškinama Žalgirio pergalė 95-75.